Au! Kas čia buvo? Dvorelė. Pasokom kaip per gumą. Ir padarom tokį kietą bamperį iš C4. Ai, blemba! Jau savo limitą turiu. Gerai, teikite dabar. Neknaifinkit! Vos nenaknaifinat. Čelionė vos nenaknaifinat. Man dar vis dar krauna servą. Tai mes tik vienas tik pabandysim dabar. Palaukit, aš tai dar suportu ateisiu. Okei. Okay. Oi, tu nakai skris man! Leip! Okei, okay, sėdu aš į tą trečią vietą. Tai grįšiu, gumi. Dabar man garbė susprogdėt. Kas tik norit? Davai, aš gerai atsitraukiam. Tai palaukit. Luk. Tik ne į mane džetas aks nors skris, a? Džetas pasiruošęs, žiūrėk jis vaidą. Kur helis? Jau sprogdinam? O mes džetas? Malus pardė. Ačiū. Dabar žiūrėkit. Ir? Gerai, nebevaidinsiu. Gerai skris. Kas dabar antras? Dabar iš jūsų teamo sėda ten šitą. Varam kraut. Mes šitą ją. Nebė. Oi. Opa! Trys saldainiai. Nu, kas sėda? Maksas. Aš irgi noriu. Tai ir aš prisijungsiu. Opa! Uiii! Jau padaro maksinį. Ankenu, ten galvos granatam tik kito. O tai ką, Karoli, mes dabar skrisim. Kaip čirbanas buvo. Faina. Atvaru mašinioką. Mašinioką šalia yra. O, tai dar vienas, tai gerai, atvažiuoju. Du netgi yra čianai. Gerai, palaukit, tie keturių dadėsime. Apčiau bazės. Apimandysiu atsisės tiesiog. Sėskim. Trečią vietą, jo. Biškį toliau galiu pasikrės? Palaukit. Važiuojam. Tai važiuoti nevažiuosim, mus subi nepasprogdinkit. Važiuojam, tai viskas. Go. Nu, bandom. Go. Nu, subi nesprogdinkit man. Tai kas būtų? Nėra kam. Klausykit, nu. Nu to, aš tą išlipsiu ir sakulinsiu. Pasiruošę. Gerai būtų su mūsų gerai. Nu. Mes gyvėm. Ai! Ne. Iš kur dar šitas C4? Tipas PC4 išmės ant mūsų. Genio. O šapakės. Šiandien man labai įdomu klausimą. No. Norit? Užduosiu ir jums. No. Kaip vadinasi negras kosmosas? Jočkis. Kai dar variantai? Jodoji sklė. Nigo saudos. Kažkas buvo pasakęs teisingą. Kuzas, tam tai. Kosmonautas. Ai, žodžiu, šitie kliniai skiria spalvų vadinami daltonikai, nu kad daltonai matosi, ne? O kas skiria spalvas vadinami rasistais. Bye. Tas gerai kamos atinka, tam helikopteris. Aš geriau po žemėm įsirausiu. Vienu, kad pločas gerai atrodo na helikopterio. Nu, dėkit. Dėdu. Jau gerai. Kas sėdi? Aš sėdžiu. Gerai. Ate. Ate vėl musiškiai, tai kas čia padėjo? Oba!
prieš manęs pasakyti. Nieko nematė. Kas mane čia ten paleidė? Ja. Skris laisvas. Kovo, žinu. Daug aš tavo lėktuvų nutups. Neišėl, aišku. O, skrendam. Aš maniau, kad džetas nuo smūgio pakils ir numes šitą. Sintė patrėtų, nefiga. Da, katelį. Nėra, nėra. Davai, dabar su helis mėgino pamotis. Kas mane lokinu ten? Ne, lokinu. Nieko nebuvo, visi sakaliuojama. Vaja, a... O, oi. Ei, palauk. Palauk, palauk, neskrip, prisileisk biškai. O, dabar skrisk. Gerai. Oi, su. O, bandai. Opa. Dar vienas. Būtų reikia iš jų. O gal su tais pasprogdinam, čia kur... Nu tie sprogmenys, kur padėti metą. Aaaa, tai! Žiūrėkit, prikolas, dabar paspaimu mašiniokų kokią, ne? Prikliaunam ten tas sprogmenų ir dar tą dedam. Du sumažinti. Vyžių, pražiūrėkit, kur atvažiūrėkit! Aha, jau kolus prasidėjo, gerai. Ojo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 j
Pala, pala, dadėsiu, dadėsiu, dadėsiu. Kaip aš būsiu neprisidėjęs? What the hell? Tai sėskite visi technikoje, išsitaškysim visi, fainai bus. Čia visi malūsparnį išsitaškysim. Nu, privažiuokit vis, su visko visi. Lorde, liksi be kojyčių, žinok. Nu tai, ate, atrodo. Mama. Mama. Na ta. O, šnieps. Kažkaip neįdomiai. Bent pakilo? Ne. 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 Tik lavonai į žemę sulindo. Va, radau dar vieną čia. Kurioj vietoj? Prie E taško. E. Jo. E. E. Ok, bėga. E. Paimsta gal tas nors? Jo, žiūrėjau kur esi. Aš bėgu keliu, greit keliu. Link E. Kas čia taip jūsų įdėlėtų? Bet tu esi priešininkas. Ir palauk, kažkas jį už manęs liko. O, važiuok į matį. Pa. Dėkui. Palauk. Sveiki. Dabar žiūrėk. Paimtų inžinierių, įdėtų slemus. Čia jūs akanizuot kažką? Ta prasme, nu, pavyzdžiui, tai jūs jas. Kam su labai neįsimai mato. Nu, ta proga. Kur varnė? Mano lavonai šneikia. Žiūrėk, kas čia skuta? Paimkit pas save. Paimkit.
dabar aš taip bėgau savo. Bet kas kišiausia, tą pačią sekundę vėlnys įsėdo. Atrodo, kad tai atėm priemėm. Tai dabar aš palauk, aš teko pasimti pažiūrėti. Kas čia vyksta dabar? Va, va, va. Žinau, neklausim. Ieškam, kur bombos yra. Šokinėjai. Ai, va, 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 va. Varim. Tai paimkit čia. Ne, aš tiesiog spardino. Aš taip pat aranuosime ant kitą? Bombos nebėra. Jo, gal. Šitas dalyvis, va, kur bėga. Okei. Lietuvis. Galiu C4 dar pridėti. Jo, nebereikia. Jėsų. Slamus ant priekio. Aš tai paukiu. Man čipo ir viens kitą taranuosim. Tai šitą, taip. Apnaružim, prašau su mašinu. Jūs laukės? Mes jau susidėjom. Na, teikit, ateikit. Čia jūs. O, susidėjot slemus? Jau čia ne. Opa. Ei, čia slafas, negražiau. Viens kitas. Ne, taip bet C4. Tai kur tie slamai ir mašinos? Kur jūs? Tai, kodėl jūs tai užsiminavot? Užsiminavo? Užsiminavęs, važiuoju, greit keliu. Dabar įsibėgėjau. Greit keliu, tai šokit. Wow! Kas čia? Labai įdomiai. Uts. Uts. Karači, uts. Kaim? Uts, uts. Uts, uts. Kaim? Uts. Uts. Neišėjo. Kulta technika jūsų. Atvažiuojte. A, va. Mas dabar jau pasiūrėjau. Nedėkite į šitą. Ups. Lori, nuimk. Slema. Kuris dabar suras, toj. Nori pasakau, kaip aš atėk vėliau. Nejudėk, sproksi. Nejudėk, išlip. Kuris yra? Apačioj kažkur. Susidėk. Ką? Namus susidėk ant priekį. Tai aš atvažiuoju, kad susidėdė. Man atrodo, kad... Kieno čia džetas valiojasi? Čia... Gal sužinuosi. Jūs už savo bazės važiuosi? Jo. Jau. Aš jau važiuoju. Tai jūs kada apie mūsų mašiną? Opa. Tai mes taip ir nesusidursim. Ne. Tai kur jūs esat? Dirba. Maks, aš tada turiu, kaip dariau, dviratuką padarysiu ir čia tą slamą. Nu, atvažiuoju, varykit pas mane. Reikia iš šitaip dėti, vieną iš šitaip ir šičia dar. Tik ne ant rato. Ir tada veikdavo, kaip puikiausiai. Tai šia daro? Nu, technika ta tokia yra, mašiniuko užstatymą. Išsibinės tinka prieit. Jok tai yra prisplauk. Šitas žiaurus buvo. Čia jo, vis kažkaip nelabai. Nelabai suprantu, ką mes esi. Aš jau nesuprantu. Užsiminuokit džipą. Priekit. Man atrodo, čia reikia grįžti su kraudą, ta bus tikrai viskas gerai. Ten džiupu ne. Bet ten yra motociklai, su jais viskas gerai einasi. Gerai, užsiminavau, ką daryti. Susitinkam. Nesupratau. Ne, gerai, važiuoju. O, tai va. Bet su slemas, ne C4. Ok. F, ne? Nu, atveju. Aš iš galo pas tave, man atrodo. Aš sustojau. Ačiū, pramtas.
Ai, ne, ne, auto. Jo, man jo nuolaužo. Tau jį nugara. Ai, va, matau tave. Nu, atskirta, važiu. Nu. Oblė. Kažkas da, čia tu skrido į mumis. Rokas. Ar jūs čia buvo? Kas čia vyksta?